Sveiki, aš Darius Sikanavičius iš Savarchėologija LT. Ir šiandien kalbėsiu apie tai, kaip mes savo mintimis ir kalba užprogramuojame save ir įkaliname save beviltiškumo būseną. Žmonės, kuriems sudėtinga suprasti savo poreikius ir juos patenkinti, turi kažkokių bendrų savybių. Ir viena iš tų savybių yra negatyvios, toksiškos mintis ir kalba. Na pavyzdžiui. Aš niekada nenumesiu svorio. Man visada nesiseka žaisti tenisą. Aš negaliu. Man visada nesiseka. Aš išbandžiau viską. Šis sprendimas neveiks. Aš niekam tikęs. Aš to nemoku. Ir panašiai. Tokia kalba žmonės įtikina save, save užprogramuoja, kad viskas yra blogai. Kad sprendimo nėra. Kad jie yra bejėgiai. Kad nėra prasmės kažką daryti. Ir tada jie jaučiasi įstrigę. Tokie žmonės neretai patys sąmoningai net nepastebi, kad taip elgiasi. Jie šias mintis kartoja chroniškai ir net su užsidegimu. Blemba, kokios buvo siaubingos paskutinės 3 dienos. Aš ir vėl nesugebu laiku nueiti miegoti ir pailsėti. Visa tai gali būti tiesa, bet tie žmonės nesupranta, kad tokias mintis nuolat kartodami, jie savai grūda į beviltišką situaciją, kuri iš tikrųjų nėra beviltiška. Problematiška čia yra tai, kaip jau sakiau, kad šio įpročio sąmoningai tie žmonės nepastebi. Taigi pirmas dalykas, kurį siūlau visiems gyvenime turintiems problemų, kurių nepavyksta išspręsti, yra toks. Būkite sąmoningi, ką galvojate ir ką sakote. Saugokitės negatyvių, destruktyvių, pasmerkiančių nesėkmėjų minčių ir sekite šitą savo įprotį. Labai dažnai būna, kad žmonės, ypač tie, kurie kreipiasi pagalbos į specialistus, sako, padėkite man išspręsti tą ir tą problemą, nes aš negaliu. Ir jie to tiki. Ir sakydami padėk man, jie neretai turi omenyje išspręsti šitą problemą už mane. Arba rask atsakymą už mane. Mane kartą teko matyti žmonių, kurie jaučia daug frustracijos, beviltiškumo ir sako, kad jų netenkina tas ir tas. Teko su tuo susidurti ir asmeniniame gyvenime, ir konsultuojant klientus. Bet visiems turbūt teko ir patiems būti tokioje situacijoje, kai koks nors artimas žmogus prašo jūsų patarimo ar pagalbos ir pasiūlai kažkokį tikrai realų variantą. Bet jie tu jau pat tą patarimą nublokuoja. Tada pasiūlai dar ką nors ir vėl tas pats vėl nublokuoja. Kol galiausiai pats pradeda jausti tą frustraciją, kurią jaučia tas nelaimingas žmogus, kuris prašo jūsų patarimo. Na, pavyzdžiui, sakote, žinai, gali daryti taip ir taip. O jie atsako, jo, bet neišeis, nes bla, bla, bla. Tada jūs sakote, o tu galvoji apie tokį variantą, kad gali daryti va šitaip? Ir jie tada vėl atsako. Taip, šitas variantas netinka, nes bla, bla, bla. Šis modelis paprastai vadinasi taip, bet. Tokie nuolatiniai teiginiai ir mintis. Pavyzdžiui, mano gyvenimas niekada nepasikeis. Aš nemoku pasakyti žmonėms ne. Aš to nesugebu, man taip nesiseka. Tokie teiginiai ir mintis nuolat sutvirtina tokius jūsų įsitikinimus ir jūsų paralyžuoja, neleisdami jums savo gyvenime daryti pozityvių pokyčių. Ir pasidaro užburtas ratas. Žmogus, turintis įprotį nuolat galvoti ir sakyti tokias mintis, yra įstrigęs vaiko būsenoje. Kai jam atrodo, kad jis yra bejėgis, kad kažkas turėtų jo pasirūpinti, arba kitaip niekas nepasikeis. Ir nuolat tokias mintis kartodamas, jis šią būseną stiprina. Nuolat patvirtina šios įsitikinimus, kurie iš esmės yra neteisingi. Nes visiškai bejėgiai yra tik tai maži vaikai, nesuaugusiai, nepaugliai. Kadangi tokį žmogų yra užvaldęs jo vidinis vaikas, tas žmogus yra įstrigęs, palikto ir išsigandusio vaiko būsenoje, jis adekvačiai savimi nepasitiki, nemoka adekvačiai vertinti realybės. Tai vertinga patirinėti savo praeitį, savo vaikystę, ir savo emocijas, kurios kyla,
kai galvoje sukasi tokias ir panašias mintis. Na, galite užduoti savo tokius klausimus. Kas už viso to slypi? Kada pirmą kartą tai pasijutau? Kokia tada buvo situacija? Kokia situacija dabar? Ar šios situacijos vienodas? Kaip aš jaučiuosi ir kodėl? Ar mano emocijos ir mintis yra nukreiptos į dabartį ar į praeitį? Ir panašiai. Antras efektyvus dalykas, kurį galite daryti, norėdami išgyti nuo šių nerimastingų ir demotivuojančių minčių, yra, kaip jau minėjau, sąmoningumas. Galite pasiryžti būti sąmoningi, sąmoningi, ką galvojate, kaip jaučiatės, ką sakote, ir tuos toksiškus žodžius tikslingai paversti adekvačiais, pozityviais žodžiais. Sakykime, jūs kankina mintis, kad esate niekam tikęs. Aš niekam tikęs, aš to nesugebu, aš nemoku, aš negaliu. Vietoj to galite savo pasakyti realistiškai, adekvačiai realybei. Aš turiu psichologinių ir emocinių žaizdų, aš turiu problemų ir mokausi, kaip jas išspręsti. Pajuskite skirtumą. Pajuskite skirtumą, kai sakote pirmąją frazę ir kai sakote savo antrąją frazę. Daugybė žmonių dažnai sako tokį bendrą dalyką. Aš negaliu, arba aš nemoku, arba aš nesugebu. Aš negaliu viešai kalbėti, aš nesugebu viešai kalbėti. Pabandykite vietoj to pasakyti. Aš mokausi viešai kalbėti. Dar gerai nemoku, bet mokausi. Pajuskite skirtumą. Jūsų vidinis vaikas tokiu atveju jaus nebe viltiškumą, bet viltį. Jaučiate skirtumą? Taigi pasistengite nuoširdžiai savo pasakyti, kad turite problemų, kad turite vidinių žaizdų, jos kilusios iš vaikystės traumų, negėdinkite savęs už tai. Jų turime visi, jų turi visi žmonės. Jūs nesate nenormalus. Ir tuomet sąmoningai sekite savo mintis ir žodžius. O tada savo negatyves, destruktyves, toksiškas mintis pakeiskite adekvačiais, realistiškais žodžiais. Aš mokausi to ir to. Aš tobulėju šitoje vietoje. Ir panašiai. Aišku, tai turi būti daroma nuoširdžiai. Tai yra, turite nuoširdžiai pasiryžti dirbti su savimi. Nes jeigu tik intelektualiai kartosite kitus žodžius jais netikėdami, jų viduje nejausdami, tai didelė tikimybė, kad nelabai kas ir pasikeis. Turite tikėti tuo, ką sakote. Tai yra, aš esu pasiryžęs išsigydyti savo vidines žaizdas. Aš esu pasiryžęs išspręsti savo problemas. Ir aš mokausi, kaip tą daryti. Aš iš tikrųjų mokausi ir dirbu tą linkme. Aš pasiryžęs. Ir jeigu iš tikrųjų būsite pasiryžę, tai pakeisti savo mintis iš tokių minčių kaip aš negaliu, man visada būna taip ir taip, aš niekada. Į tokias mintis kaip aš mokausi, aš galiu, aš padarysiu, bus daug paprasčiau. Aš nustosiu elgtis impulsyviai, aš nustosiu elgtis perdėtai emocingai, aš tapsiu labiau organizuotas, aš galiu išmokti vairuoti automobilį, aš galiu susitvarkyti su savo viršsvoriu, aš mokausi kaip tą daryti, dar neišmokau, dar to nepasiekiau, bet judu tą linkmę. Taigi, apibendrinant, pasistenkite sąmoningai sekti savo mintis ir žodžius. Ar nevartojate toksiškų ir negatyvių frazių ir pasakymų? Nes dauguma žmonių taip elgiasi, to net nežinodami. Jeigu pastebėjote, kad jums tai būdinga, galite tokius žodžius sąmoningai ir tikslingai pakeisti į adekvačius šiandieniniai realybei, į nedestruktyvius, į pozityvius žodžius. Taip pat galite stebėti ir kitų žmonių kalbą. Ar jie nevartoja panašių frazių? Stebėkite kitų žmonių kalbėjimo įpročius. Jeigu matote, kad jūsų artimas žmogus turi rimtų problemų, nukreipkite jį į šitą video, arba galite patys empatiškai informuoti jį apie tai, ką sužinojote iš šito video. Padėkite jiems tapti sąmoningesniems, ką jie galvoja, ką sako ir kaip jaučiasi, nes, kaip sakiau, dauguma žmonių patys dažnai to nepastebi ir nesupranta. Sėkmės ir iki kitų kartų.